Sveiki, aplink mane dūmai ir tai byloja tik apie vieną, kad mes pagaliau pradedame pavasarinį, tikrą pavasarinį griliaus sezoną. Ir šiandieną būtent tą griliaus atidarimo progą mes gaminame ir laukia, ir gaminsime visą tai, kas yra susiję su mėsos ruošimu, daržovių ruošimu, ką mes pasiruošėme ir išeiname į lauką, kada oras pradeda leisti tai daryti. Nes iš tikrųjų, na, šis pavasaris buvo turbūt labai labai permainingas. Džiaugiamės galimybėmis ir džiaugiamės mūsų šefais, kurie yra paruošę staigmenų jums. Pats laikas pasižiūrėti, kągi mes gaminsim. Nu, smagu laukia. Greužia morka, kuri iš daržo ištraukta. Man atrodo, kad šiandien yra ta laida, kada Vilius po metų uždarimo kartu su mumis virtuvėje jaučiasi laimingas, patenkintas. Esame ne tik tai Vilius namuose. Galima čia atsveis, kur mes maždaug esame? Nu, jau galima. Aplink Žiežmarius, jo mėsos gamybos ceche. Taip, taip, taip reikėtų pasakyti. Rančiai mes jį vadinam. Žinai, aš esu laimingas dėl daug įvairių dalykų, tai turbūt vienas iš jų pagrindinis yra oras, nes šis pavasaris mum atnešė ne tik korona, bet ir labai daug, bet antiek permainingi orai buvo. Vėjo ir lietaus. Jo, ten kas 15 minučių, manau, visi pastebėjo, visi gavo, tai man tas yra saulė, laukas, vėl dūmas visur dega, vis, nu, toks... Oi, mes dar spėsim pakalbėti apie rakandus, kuriuos tu čia turi. Sezono pradžia. Bet kadangi mes esame Viliaus mėsos rančoje, tai žinau jau, ko tai mėsos tikrai netruks. Ir iš to, ką aš matau čia ant stalo, tai šiandieną mes turėsime visą paletę skirtingų mėsos produktų, kuriuos mes grilinsim. Taip, tai iš tikrųjų, čia yra toksai, galbūt tas mėsos asorti, jeigu tai pasakyti paprastai, bet aš visada žmonėm rekomenduoju, nepirkite vieno gabaliuko, o nupirkite daug skirtingų mėsos gabaliukų. Jie visi kepa panašiai, tai iš esmės susiplanavus gerą degustacinį vakarą, tai čia pasižiūrėk, ras visi valgyti, kas mėgsta skirtingus produktus, nu, tik vegetarai gal neras. Ne, tai, nors tie, kurie sako, mėsos nevalgau, nebent vištieną, tai netritė randa kažką. Tai mes turime ką, vėliau? Mes turim šlaunelių. Taip, mes turim šlaunelės, turime šoninę, čorizo dešelės ir jautenos nugarinę sausai brandintą. Tai aš padarysiu tokį didelį mėsos asorti su keliais padažais. Tai tie padažai iš tikrųjų, čia mano toks, nežinau, mes turim gyvenime etapus ir per tos etapus vis kažką užsikabinam ant ko nors. Nu, tu ant morkų jau pastaruosius 8 metus užsikabinęs. Bet aš galėsiu mirkyti tavo padažus, man atrodo, morkai. Be problemų. Tai bus pelėsinių sūrių padažas ir mano barbekiu padažas. Tai aš parodysiu, kaip galima tiesiog padažą kaip padažą, arba kaip padažą panaudot, kad jisai būtų labai skanus į kepimo pabaigą. Tam paglazuruosim šiek tiek paukščiukus. Klausyk, paukščiukai čiulba, dumelis rūksta, man atrodo, mes galim pradėti. Tai taip. Labai įdomu, turbūt nuo to, kad mes įprastas grilius grįžo pas mus į namus. Nu jo, jau čia tampa turbūt toksai, kaip namie cepelinus gamina, mūsų taip. Nacionalinis padargas. Arba tai visi... kaip buvo kažkada paprasta šašlikinė, kurioje visi kepdavo šašlikus, taip, tai dabar taip. Grilius. Mhm. Dabar aš prieskoniavimai ir visi kiti dalykai. Čia aš jau esu panaudojęs savo kanapių prieskonius. Mhm. O dabar vištą aš padarysiu iš vis. Nedėsiu jokių prieskonių, tu valgysi vištas ar ne? Ne, aš tas vegetaras, kuris ir vištienas nevalgo. Taip griežtai, ne? Griežtai, bet aš paragausiu. Ir iš esmės, aš ką padarysiu, aš padarysiu su padažo pagalba, duosiu po to vištai šiek tiek tokį lollipopą padarysim. Jo. Supratau. Tai, yra skirtumas, nuo ko pradedant tas arti? Turbūt, kas čia, susiplanuot, kas ilgiausiai kepa? Tai turbūt ilgiausiai keps mum šoninė. Šoninė ir višta. Rimtai? Nu jo, jos labai panašiai. Tai brandinta jautina labai. Nu, dešrelė, sakysim, 15-10 minučių, jo. Šitas apie 25 pusvalandį, manau, višta, nu, višta nereikia su ją prisižaisti, todėl jinai turi būti gerai iškepus. Nu, tai taip ir planuokimės maždaug. Nu. Pirmą metam šoninė, tada metam vištą. Ir po to dešrelės ir ant galo jau tada steikiuką. Bet galima net ir steiką kokių 15 minučių prakepti. Supratau. Parodysiu irgi, kaip tai daryti.
Klausyk, bet tu užsiminėjai, kad šoninukė esi prieskonės. Jo, kanapių prieskonį, šoninį, duokit šiek tiek druskos, nu gerai būtų per naktį palaikyt, tada oda bus labai skani. Okay. Toliau, ką mes padarysim? Mes padarysim iš vištos... Galiukus apipjaustai. Jo. Mes jau padarysim tokius lollipopus. Mm. Pamatysite, kodėl aš taip darau. Labai patogu ir gražiai atrodo. Va, žiūrėk, matai, kaip jie gražiai susistoja. Paklausyk, o be kita ko, techninį kažkokį taip pravalymą griliui darai po sezono, kas jo, nieko už... nedarė žmonės visą žiemą. Žinai, kam yra ugnis, jinai yra pati iš savęs, kaitra yra dezinfekcija. Taip. Tai aš ką darau, užkuriu viską maksimumo, atsukru prakaitinį. Ir pradeginu gerai. Klausyk, šitas daiktas yra labai fainas, tikrai fainas. Taigi čia ir mėsytis galėtų taip. Visiškai. Kaitinimas jau ilgas, tam, kad jau galėtum ruošti. Nu, reikia laiko, nes, bet jis ir ilgai ir laiko. Aš tokia sodyboje, jeigu turi galvą, patogu. Žinai, kas man visada va, tas yra labai svarbu, kad va, sustoja žmonės, taip. Čia staliukas, tu kepi, duodi, jie kažką patys pasikept gali. Po apsilankymo pas tave visą laiką prisimenu apie tą tokį karts nuo karto norą apturėti savo kampą, sodybinį tokį, žinai. No, tas... Bet ir tas vaizdas pas tave, kurio nėra. Tai yra miškas ir yra pieva. Turiu minį, kad neieško akis pastatų ar dar kažko, tai žinai. Taip. Jau skeptuvė sušils, įmesim sūrį, sūris, pelėsinis sūris ir grietinėlę. Ir tada mes turėsim padažą, tai vieną įsipilsim padažo, kitą barbekiu padažą, su barbekiu padažu dar pasidarysime vištytės. Ojei, kaip gražiai. Palauk. Nu, klausyk, čia tai tikrai jau kebrytė atvykit, nepykit namuose, taip neįsikepsit. Išsikepsit? Kad... Neįsikepsit, nepasikepsit. Bet savo ir nemalau. Pridegsami, orkai tai apkepsit. Va čia yra grožis. Klausyk, tu aptepi ir dar paliksi, ar gražinsi atgal? Gražinsi atgal šiek tiek į grybį. Mes ir gaminam tam, kad be gamindami galėtumėte su kompanija. Čia yra tos asortas, nežinau, asorti mėsos dviem gerom didelėm šeimom. Mm-hmm. Kepimas, kaip matėt, nėra sudėtingas. Per 20 minučių galite viską pasidaryti. Eksperimentuokite. Skanaus. Sakau, kad gera būti vis dėlto jau pagaliau lauke.
Taip, Mindaugai, taip. Ilgai laukiam ir sulaukiam. Taip, paukšteliai čiulbantis, atrodo, tai galėtume stovėti. Bet jeigu mes stovėsim ir klausysimės paukštelių, tai už mus dėja niekas maisto nepagamins. Tu, Tomai, šiandieną mums parodysi, jeigu aš gerai prisimenu, kaip išrūkyti skumbrę. Taip, rūkysim skumbrę. Mhm. Ir tikrai viena iš įdomesnių žuvų, kuri šiuo metu dar netgi su ikrais galima rasti. Ir man pasisekė. Mhm. Pirkau dvi ir vienoje gavau ikrus, tai pasūdysim ikrus. Okay. Ir skumbrės filė. Tai vienas iš tokių galbūt įdomesnių marinatų, tai naudosiu nealkoholinį alų. Mhm. Skonį suteikti skumbrį. Ir iš to paties marinato paruošim ir padažą. Pradedam nuo žalumynų? Pradedam nuo žalumynų ir pradėsiu aš nuo marinato ruošimo. Tai pats pirmas ir svarbiausias galbūt elementas, tai svogūnų iškiai. Ir tu, kadangi nebeinga šiaip esi skumbriai, bet turbūt šitame kiaušinėje, vadinkime taip ar ne, mes galime rūkyti įvairias žuvis, bet tu renkiesi dėl skonio ypatybių skumbrė? Aš renkuosi dėl galbūt vieno iš populiaresnių dalykų, kad yra nekaulinga žuvis, pakankamai riebi. Taip. Ir daug kas mėgsta. Taip, praktiškai 100% sėkmė, jeigu tu ją gamini. 99, aš esu pasakojęs, kad nesu labai didelis gerbėjas skumbrės, bet šviežiai rūkytos man yra tekę ragauti. Tai dar reikia ir tą įsivertinti, žinai. Nu va, tai bus pirmas kartas, ne? Visiškai pirmas kartas. Ir čia yra šviežia skumbrė ir tikrai nėra bėdų jos įsigyti. Mhm. Tai labai tobula. Aišku, reikia pasiruošti vėlgi einant į gamtą ir šiek tiek namų darbų, kad būtų patogu gamtoje gaminti ir bendrauti. Tai susismulkinam žalumynus. Pilsim alų. Tamsų pasirinkai. Pasirinkau šiek tiek kartumui. Česnaką. Smulkinsim. Taip, dabar balkanų prieskonių mišinys. Naudosiu kminus dar, alus, žolės, česnakas, prieskoniai ir dabar užsimarinuosim žuvį. Tada aš išlakstysiu alyvuogių aliejum. Labai daug nereikia tam, kad nebūtų tokia sausa. Ir išpilsim prieskoniais. Taip, tai mes paliekam šiltai gamtoje, aišku, ne prieš saulę, bet kaip dabar yra apsiniaukę. Plius 18 laipsnių maksimali temperatūra, pabūti apie 30 minučių. Iki to laiko mes pasiruošim grilių. Ir yra labai svarbus dalykas, kad nebūtų temperatūra aukštesnė negu 60 laipsnių. Yra pats pirmas rūkimas yra 60 laipsnių, tai yra truputėlį įkaitęs. Mes jį atvėsinsim per kelis kartus. Ir, aišku, prieš kepimą pasimerkti vandenyje drožnius. Obolių, vyšnio. Taip, tai sekančio etapo pas mane dar liko žalumos. Aš pasiliksim svogūnlaiškius, kuriuos pakepsim. Toliau smidrai. Ir naudosim tą patį marinatą. Ir lygų gerės. Tai va, prie mūsų skumbrės garnyras yra paruoštas, užmarinuotas. Laukia šovimo į kepsninę. Ir čia pas tave bylų, ar ne? Jo. Ir aš įdėsiu šalia. Fantastinis. Įdėsim šalia daržovės, ne? Viskas. Ramiai paliekam. Ramiai. Pusantros valandos, kars nuo kartą pasižiūrint. Prižiūrint temperatūrą. Taip, tai minų liko trys dalykai. Užmarinuot ikrus, paskrūdint riešutus, nuo jų ir pradėsiu, ir paruošti padažą. Tai. Dar pasidarysim padažą. Nugarinsim alų su prieskoniniam žoveliam. Ir dabar tikrai. Bet ikrai pas tave čia bus kaip atskiras patiekaliukas. Čia bus kaip, ne, gali būti kaip ir atskiras patiekaliukas, bet aš jį naudosiu būtent
prie šios kumrės. Taip, krusidėsim truputį viršūnėlių, krapų viršūnėlių. Pasmulkinsim. Daržovytės. Jo, tai riešutai, daržovės, ikrai, padažas. Ir mūsų skumbrė. Druska, pipirai. Daugelis galbūt bijo ridikėlių rūkyti, ar agurko, ar kitų daržovių. Nebijo, būkit drąsūs. Ir tikrai šitas daržovės mėgsta dūmus. Šitai, kas gal neįprasta, žinai, susidurti. Ir nieko tikrai nebus. Taip, ir aš taip. Ir pakstysim, alyvuogių aliejų. Nerealiai to, Maikau, sveik atrodo. Be kita, ko šitą skumbrytę tu dar laikysi ar bus galima? Ne, viskas. Čia mes va, turim. Tu galėsim patauti. Pakomponuosim. Tikrai taip. Gerai, tai jeigu su mėsa šiandieną nenori draugauti, tai rinkite žuvį. Ir kaip sakė Tomas, nebūkit tokiusai kaip aš, kuris skumbrė kažkaip atsargiai žiūri. Aš net nebijoju, kad greitai aš pakeisiu savo nuomonę. Pakeisi, pakeisi, nevalia. Ragausi ir pakeisi. Šiaip seniai yra ta pasitikėjimo savimi, žinai, ja, kad ką skanaus. Gero apetito visiems. Šį rytą, aš manau, kad jeigu tik tai už lango galimybės yra, o žinot, blogo oro nebūna, tik tai bloga pranga būna, tai pats metas šiandien ir jums kažką tai pasigaminti griliuje. Visus mūsų receptus rasite be jokios abejonės lamaistas.lt, o visas mūsų laidas tv3play.lt. Skanaus griliaus sezono! Ar žinojote, kad žmogui per savaitę žuvį rekomenduojama valgyti bent 3 kartus? Tačiau lietuviai savo valgiaraščių žuvį traukia tik kartą ar 2 kartus per savaitę. Deja, toks vangus požiūris į žuvį ir žuvies produktus nulemia daug sveikatos problemų ir polinesočiųjų riebalų rūgščių trūkumą organizme. Mūsų ūkyje mes auginame labai daug žuvies, kurią patys užauginame ir perdirbame. Tai būtų erškėtai, karpiai, sterlės, amūrai, plačiakakčiai. Unguriai, sezono metu darome ir seliavą. Daroma ir šviežią žuvytę, ir rūkytą. Iš mūsų auginamo žuvytės gaminami konservai. Darome filė su kaulu, filė be kaulo. Dabar parodysiu, kaip iš karpio filė padarom karpio filė nukaulintą. Čia sumalama žuvytė. Ir nelieka ne vienos šakelės. Kokybiškas ir šviežias produktas – tai produktas, kurį vertina daugelis. Šviežas produktas garantuoja gardų, autentišką skonį bei išsaugotas maistingas medžiagas. Mes dar gaminame įvairius produktus būtent vasaros sezonai. Tai būtų visokie kepsneliai, tiek karpio gabaliukai, tiek erškėto gabaliukai, palijos gabaliukai su visokiausiais marinatais, prieskoniais, kurie labai tinkami kepti. Griliui, ant laužo, gamtoje. Gaminame karšto rūkimo įvairiausią žuvį, tiek gabaliukus, uodegėlės, filė, tiek pilną produktą.
šalto rūkimo gaminame palijos filė ir šketo filė. Mūsų įmonė gamina tik natūralius produktus, nenaudojam jokių priedų. Šviežia žuvis – vienas vertingiausių organizmui maisto produktų, turinčių daugybę naudingų vitaminų bei elementų. Linkiu, kad kuo daugiau mūsų gaminamos produkcijos atsirastų ant jūsų pietų stalo. Projektas žvejybos ir akvakultūros produktų vartojimo skatinimo priemonių įgyvendinimas finansuojamas Europos jūrų reikalų ir žuvininkystės fondo lėšomis.